Policijos pareigūnai pripažįsta, kad atšilus orams vienu didžiausių rūpešių keliuose tampa dviratininkai, kurie nedėvi šviesą atspindinčių priemonių vairuoja dviračius būdami neblaivus. Penktadienio vakarą patruliai netoli Balbieriškio pastebėjo po kelią keistai važiuojančius du dviratininkus, kurie nedėvėjo šviesą atspindinčių priemonių, dviračiai neturėjo atšvaitų. Sustabdžius porelę, policininkams kilo įtarimas, kad jie girti. Vyrui nustatytas 3,71 promilės girtumas, moteris įpūtė 0,5 promilės. Paaiškėjo, kad dviračio vairuotoja laukėsi iki gimdymo likęs maždaug mėnuo. Važiuoti rugsėjo pabaigoj. Važiuosiu tada šitie keliuku, tai galėsiu pasvažiuoti. Gerai nusiteikusi porelė pareigūnams sakė važiuojantį namo po sėkmingo grybavimo ir gerai parduotų grybų. Neblaivus dviratininkai atviravo, kad pareigūnai pastebė tik jų pažeidimus ir esą nekreipė dėmesio į kitų nelegalią veiklą. Atvažiuokit į 5 aukštį pas dvines, cigaretės, narkotikai. Arba aš išauksiu kitai, kaip aš. Vakar tikrino rado narkotikų ir cigaretės. Narkotikai, kontrabandinės, cigaretės. Tabletės. Lietuvos Respublikos administracinis kodeksas numato už dviračio važiavimą neblaivėme stovyje, jei jo vairuotojui nustatomas didesnis negu 0,5 promilės girtumas, bauda nuo 150 iki 200 eurų. Kad kelyje neatsitiktų nelaimė, policijos pareigūnai pažeidėjus palydėjo iki namų.